Su dideliu nekantrumu lauktas finalinis ralio čempionato etapas Druskininkuose sudėliojo visus taškus ant i šių mečio sezono kovų lauke. Rally Classic 2012 varžybose startavę greičiausi šalies ekipažai dar kartą įrodė, jog taip jie vadinami neužgražęs akis ir per sezoną pasiekti rezultatai nebuvo atsitiktiniai. Įveikę visą ralio maršrutą, nugalėtojų taurę kaip ir pernai, iš Druskininkų išsivežė Vytauto Švedo ir Žilvino Sakalausko ekipažas su Evo 10. Tiesa, tiek eiliniam žiūrovui, tiek užkietėjusiems ralio fanams varžybos nepaliko nei labai gero, ar bent gero ralio įspūdžio. Pavėluotai atsiradęs skurdus greičio ruožų žemėlapiai ir jų aprašymai buvo suprantami turbūt tik juos sudariusiems žmonėms ir tik po ilgų studijų galėjai bent kažkiek orientuotis, kur ir kada važiuoti, jei nori pamatyti greičiausių sportininkų pasirodymą. Daug ką išgelbėjo gerų žmonių internete patalpinti perpiešti žemėlapiai, tačiau vėlgi reikėjo žinoti, kur tų žemėlapių ieškoti. Ir ralio sirgaliams ir lenktynininkams nebuvo patogus greičio ruožų išdėstymas. Pusė ralio įvyko už 70 km nuo Druskininkų, o norint pasižiūrėti paskutinį GR, reikėjo beveik tiek pat grįžti atgal. Jei tai būtų pasaulio čempionatas, niekam nekiltų klausimų, tačiau Lietuvoje toks atstumas didokas. Neoficialiai Druskininkų ralių vadinamų lenktynių atkarpos buvo nutolę net iki Trakų rajono. Tai sukėlė nemenką žiūrovų ir pačių sportininkų nuostabą. Stypsant prie greičio ruožų teko girdėti daug įvairių replikų dėl įsukto kilometražo, išvažinėtų degalų kainų ir taip toliau. Varžybų aura dar labiau sugadino išvakarėse paskelbta naujiena apie vieno, du kartus važiuojamo greičio ruožo pašalinimą iš programos. Organizatorius tiesa čia nebuvo kaltas, tai atsitiko dėl vietinių gyventojų skundų, tačiau iš rally klasė greičio ruožų meniu dingo 20 km. Kaip bebūtų, tačiau ralio visuomenė, manau, tikisi, jog į šias pastabas organizatorės išvelgs ir kitamet varžybos Druskininkuose taps kur kas patrauklesnės. Antraip, visi išvardyti veiksniai tikrai neužaugins rally klasė patrauklumo, kurį turi kiti Lietuvos čempionato etapai. Kaip ten buvo taip, tačiau trasoje dėl paskutinių sezono taškų besikaunantiems sportininkams aimanuoti nebuvo kada. Dalyviams liko 109 km greičio ruožų, tarp kurių buvo išties labai įdomių ir darbinių atkarpų, minkštų keliukų miškuose tarp pušelių ir tų vadinamų autostradinių kilometrų, kuriuose lyderiai sugebėjo išvystyti lietuviškam raliui nepadariai didelį, vidutinį beveik 187 km per valandą greitį. Nuo pirmų greičio ruožų iškart rimtai susikibo šių metų N4 klasės čempionų titulą užsitikrinę Dominikas Butvilas su Renatu Vaitkevičium, pilotuojantys Mitsubishi Lancer Evo 10, Saulius Girdauskas su Adriano Aftanazu, Škoda Fabia VRC ir praėjusių metų čempionai Vytautas Švedas, Žilvinas Sakalauskas, Evo 10. Saulius Girdauskas, už kurio pečių šiemet 4 laimėti Lietuvos čempionato etapai, nors ir važiavo greitai, tačiau varžovai atsipalaiduoti jam nedavė. Tolimesnei, galima sakyti, sekundė į sekundę vykusiai kovai, dėja nebuvo lemta įvykti. Vienintelį VRC klasės automobilį šalyje pilotuojantis ekipažas sustojo dėl variklio turbinos gedimo 9 ruože. Bet kokiu atveju, surinkęs įtikinamą taškų bagažą per sezoną, Saulius ir jo šturmanas iš Ukrainos Adrianas Aftanazas tapo šių metų Lietuvos pirmos įskaitos čempionais. Vicečempionais pirmoje įskaitoje šiemet liko Rokas Lipeikis, Inga Lipeikytė. Deja, Druskininkuose jie atvažiavo tik 7 bendroje įskaitoje. Daugkartiniam šalies čempionams nepavyko gerai įsibėgėti dėl techninių Mitsubishi problemų, kurios kankino jau prieš varžybas. Treti šių metų sezone liko Giedrius Notkus su Dalium Strižanu. Nors su savaja Subaru Impreza jie per metus ypač aukštų rezultatų nerodė, tačiau stabiliai pasiekti visų etapų finišai jiems užtikrino poziciją geriausiųjų trejete klasėje. Rally Classic pasibaigus, po varžovų nesėkmių pergalę pirmoje varžybų įskaitoje šventė Ramūnas Čepkauskas su Tomu Šipkausku. Jie taip pat pelnė prizinę trečią bendros ralio įskaitos poziciją. Nors šių metų čempionato suvestinėje klasėje ekipažas liko tik ketvirtas, tačiau dėl to labai nesigaili. Žinoma, norėtųsi būti tarp prizininkų, tačiau dvejos nebaigtos varžybos šiemet viską sudėliojo kitaip. Bent jau naują automobilį atvedėme į protą. Kitame tikrai turėtume būti greitesni, sakė Rally Classic pirmos vietos laimėtojas pirmoje įskaitoje. Greičio ruožai iš tikrųjų sudėtingi, velniškai sudėtingai buvo ir greitų vietų, ir miškas. Ypatingai pasutintas greičio ruožas, kuris atėmė tiek jėgų, kad aš jau galvojau pasundosiu kilometruose, kada baigsis, nes ir prakaitas pradėjo žliokti, ir įtampa buvo didelė. Nu, mūsų sezonas šis nebuvo pats geriausias iš tikrųjų, nes mes pasigaminome naują automobilį nuo trečio etapo ir tiesiog dėl
vadinkim, dėl mūsų ekipažo klaidos nebaigėme dviejų ralių, tai tokie buvom nelabai patenkinti. Šis etapas toks mums buvo kaip labai gerai toksai užgrūdinantis ėjimui į priekį, į sekantį sezoną, nes automobilis veikia puikiai be priekaištų. Jis yra pakankamai greitas, mes žinome, ką dar reikėtų jam padaryti, kad jisai būtų dar greitesnis. Ir tiesiog džiaugiamės tuo, kas šiandieną įvyko, tai, o įvyko maksimum gerai. Druskininkų ralyje dėl garbingiausio trofėjaus efektingai grūmėsi du nuolatiniai varžovai – Vytautas Švedas ir Dominykas Butvilas. Analogiškus automobilius vairuojantys sportininkai visų varžybų metu viens kitą laikė ant labai trumpo pasaitėlio. Varžybų pradžioje labai smagiai spustelėjo ir pirmavo Dominykas, tačiau ketvirtojo ruožo starte dėl nesuveikusios starto programos jo ekipažas padarė falstartą ir buvo nubaustas 10 sekundžių bauda. Persvaros tarp pagrindinių varžovų buvo ypač trapios, tad Domo ir Renato padėtis po baudos stipriai komplikavosi. Antros įskaitos čempionais jau prieš Rally Classic tapę ekipažo nariai taip lengvai pasiduoti neketino. Nors pergalė šiose varžybose nieko nebūtų lėmusi, tačiau čia atvažiuojame ne pravažiuoti, o lenktyniauti iki paskutinio metro, sakė Dominykas. Galutinėme rezultate jo Mitsubishi Vytauto Švedo taip ir nepavijo. Su streikuojančiu centriniu automobilio diferencialu ir neaiškios kilmės vibracija rate turėtų 6 sekundžių deficitą. Lietuvos čempionas Dominykas Butvilas sugebėjo sutrumpinti iki 2,6 sekundės. Būtent tokia nedidelė persvara jis nusileido Rally Classic 2012 nugalėtojui Vytautui Švedui. Kai mes šitą gavom baudą už falstartą, tai mano šiandien didžiausia nesėkmė buvo būtent tas falstartas. Ir aš vis tiek vis dėlto nenusivyliau ir siekiau atkovoti prarastas sekundės. Gavom 10 sekundžių baudos. Ir visą likusį laiką vijausi ir pritruko 2 sekundžių galia, nes paskutinį greičio ruožą laimėjom tik 4, o reikėjo bent 6 sekundžių. Tai tokia ta kova buvo labai aštri, įsivaizduokit, visas ralis ir tik keletą sekundžių skiria pirmą antrą vietą. Šiaip greičio ruožų dar organizatorius turėtų paieškoti ir ypač šiek tiek arčiau, nes labai toli pervažiavimai, ten gal 100 km turim važiuoti tam, kad pravažiuoti vieną greičio ruožą. Tai pasaulio ralio čempionate tai normali praktika, bet ten ir greičio ruožai yra tada ilgi, normalūs, dideli, o čia kelių reiktų paieškoti dar. Tai manau, kad yra tikrai labai kur gerint kokybę. Šiemet ralio Druskininkuose pirmojo prizininkų trejeto pavardės nepasikeitė nuo praėjusių metų. Nepasikeitė ir nugalėtojai – Vytautas Švedas su Žilvinu Sakalausku. Po to, kai Dominykui Butvilui buvo skirta bauda už falstartą, kauniečio ekipažas gavo neblogą šansą ir jo tikrai neketino praleisti. Šį kartą mums tikrai gerai sekėsi, sakė praėjusių metų čempionas, kurio ekipažui šiemet metai buvo lyg užkeikti. Per 6 etapus Vytautas tik Druskininkuose sugebėjo reabilituotis ir pelnyti pirmą sezono pergalę. Čempionatui pasibaigus, jo ekipažui teks tenkintis vicečempiono titulu antroje automobilių įskaitoje. Trečia šiemet liko Benediktas Vanagas su Subaru Impreza. Iki paskutinio metro šiandien kova žudbutinė, nuožmi ir labai džiaugiuosi, kad Dominykas sudaro tokią konkurenciją ir kad tikrai labai smarkiai tobulėja. Ir be abejo, manau, kad jeigu bus kiti metai, tai kiti metai bus itin konkurencingi ir itin įdomus. Jaučiau, kad negaliu padaryti nei menkiausios klaidos, kuri galėtų priversti mane pasitraukti iš lenktynių. Tai, vadinkim, reabilitacija Druskininkuose pavyko. Ir reabilituojasi žmonės Druskininkuose nuo įvairių negandų, ligų. Reabilitavausi šiandien savo psichologinės bėdas, savo psichologinės problemas ir labai stengiausi, labai norėjau šiandien laimėti. Smagu, kad pavyko pabaigti sezoną bent jau taip. Tarp viena šiame varomo automobilių Rally Classic 2012 lenktynėse greičiausias buvo Justo Tamašausko Vaido Šmigelsko duetas su Opel Astra. Dėl gedimų iš žaidimo iškritus labai greitiems ir rezultatai pavojingiems, duvedė Edvino Pagirsko Dovilo Čiutelės Karolio Raišio ekipažams 16 numerių pažymėta Astra regis be konkurencijos prasuko visus greičio ruožus ir pakliuvo į 10 greičiausių Rally Classic ekipažų. Justas su Vaido nuo artimiausio viena šiame varomo automobilio ekipažo Civica pilotuojančio Gintauto Šlepiko Luko Vasiliaus dueto pabėgo minute, o artimiausia varžova 6 įskaitoje Igno Taletavičiaus Renault Clio Opel Astra vairuojantis ekipažas aplenkė daugiau nei 2 minutėmis. Tiesa, čempionato klasės suvestinėje Justas Tamašauskas liko tik 4, mat nebaigė pusę sezono varžybų. Guosti gali nebent tai, jog įveikti etapai visuomet baigdavosi ant aukščiausio prizininkų pakilos laiptelio.
šiek tiek turėjome streso iš pat ryto, automobilio variklyje dingo tepalo slėgis, tai mus išmušė iš ritmo radikaliai, tačiau viską pavyko sutvarkyti iki pat starto. Dėl to nesiekiau iš tikrųjų rezultatų, norėjusi kuo greičiau, kuo daugiau nuvažiuoti kilometrų. Ir konkurentų, sakykime, tiek Gintautas Šlepikas, tiek Karolis Raišys, tiek Ignas Taletavičius, jie yra be proto greiti lenktynininkai. Ir tikrai, nepasakyčiau, kad tai yra tikrasis tempas. Vėlgi, visą laiką būdavo kova tarp dviejų varmų. Tikrai niekad nebūdavo to, kad vienas pabėga ir viskas. To nėra niekada. Taip ir šiandien buvo. Taip. Padaro vienas klaidą, padaro kitas klaidą. Tai yra natūralu. Didžiulė konkurencija tarp dviejų varmų. Ir neįmanoma nepadaryti klaidos. Nesam robotai. Važiuojame visi greitai ir darome klaidas. Paskutiniam Lietuvos ralio čempionato etapui Rally Classic pasibaigus, pagal preliminarius duomenis, trečioje įskaitoje čempionai šiame etapo Arūnas Lopetaitis su Richardu Abelkiu, Renault Clio. Nors ekipažas Druskininkuose nestartavo dėl patirtos avarijos ir skaudžiai sudaužyto automobilio treniruočių metu, tačiau taškų sportininkai buvo sukaupę tiek, jog tai neturėjo jokios įtakos. Ketvirtoje įskaitoje dar viena čempioniška Renault Clio, šeimininis Pauliaus ir Ramūno Nanartavičių ekipažas. Šioje klasėje šiemet vyrė ypač atkakli ir permaininga kova, tad sezono metu iškovota pergalė turėtų būti labai skani. Šeštoje klasėje čempionu tapo žiūrovų numylėtinių ekipažas, visuomet ovacijomis lydimas Dovilo Čiutelės ir Aleksandro Dainio duetas su Lada. Nors Druskininkuose raudonojo žaibo variklis net laikė, tačiau ankstesniuose etapuose padarytas darbas davė labai apčiuopiamą rezultatą. Na ir septintos klasės pilotų įskaitoje čempionu bus paskelbtas Jonas Pipiras su Renault Clio, o šturmanų suvestinėje nugalėtoja tapo Gabrielė Baubinaitė. Mat atskirai vedamų antrų vairuotojų įskaitoje sportininkai dažnai keitėsi. Stabiliausiai septintoje klasėje lenktyniavusi čempione ir bus paskelbta Gabrielė, kuri su tėčiu Richardu Baubinu laimėjo tris etapus klasėje. Štai ir viskas. Finalinio etapų Rally Classic Druskininkuose Lietuvos čempionatas pasibaigė. Nors įvairių nedidelių ralio varžybų šalyje tikrai dar bus ne vienerios, tačiau visą ralio desantą Lietuvoje išvysime tikrai negreitai. Tradiciškai naujas čempionatas startuos 2013 sausį Utenoje, kur varžybomis Winter Rally bus atidarytas naujas sezonas.